Remėjas Gefilus. Pieno rūgšties, bakterijų kapsulės, lašai ir kramtomos tabletės. Eurovital. Kad vaikai auktų stiprus ir laimingi. Eurovital. Pagaminta Vokietijoje. Prieš pristatydama pirmąją temą noriu jūs visus pakviesti sudalyvauti šeimos ir pramogų parko X-Planet rengiamoje viktorinoje. Tai padaryti labai paprasta. Po laidos tiesiog užsukite į mūsų svetainę arba apsilankykite Facebook paskyroje, atsakykite į labai paprastą klausimą ir laimėkite kvietimus. Na, o dabar pakalbėkime apie mokyklinukus. Kiekvieną rytą, matydama antroką nešantį ant savo nugaros kalną knygų, nusistebiu, kaip jis tai paneša. Panešti tai paneša, o kas toliau? Sudalyvavome eksperimente ir rezultatai mus labai nustebino. Kuprinė būtinas kiekvieno mokinio atributas, ypač jei kalbame apie pradinių klasių vaikus. Kiekvieno pradinuko kuprinėje praktiškai galima rasti visko – vadovėlių, pasakų, knygelių, sąsiuvinių, pieštukų, akvarelės, žaislų ir kitų kabutėse būtinų priemonių. Tuo kasmet įsitikina Vilniaus miesto savivaldybės visuomenės sveikatos biuro specialistai, atliekantys kuprinių svėrimo akciją Draugiška kuprinė. Pastebėjom ten, kur mokiniams yra sudarytos sąlygos, ypač pradiniam klasėm, palikti vadovėlius mokykloje, vyresniam klasėm padarytos specialios spintelės, rezultatai būna kiek geresni. Bet vis tiek vaikai yra vaikais ir jiems kuprinė yra tokia kaip jų gyvenimo dalis, jų pasaulis. Ir toj kuprinė galima rasti visko kartais, pradedant įvairiausiais žaislais, ypač populiarūs dabar prekybos centrų siūlomais žaisliukai, vaikais jais mainosi. Ir dėl to kartais ta kuprinė būna per sunki ir svoris yra didesnis negu norėtųsi. Akcija Draugiška kuprinė sostinėje vyksta jau trečią rudenį iš eilės. Akcijos tikslas – atkreipti mokinių ir jų tėvelių dėmesį į mokyklinės kuprinės svorį ir turinį, bei įvertinti galimą sunkios kuprinės įtaką vaiko sveikatai. Šiais metais rugsėjo 16-27 dienomis akcijoje dalyvavo net 50 Vilniaus mokyklų, kuriuose vyko masinis kuprinių svėrimo maratonas. Tai darė ir patys mokiniai. Kartu su sveikatos priežiūros specialiste jie skaičiavo, kokią kūno masės procentinę dalį sudaro kuprinė, kokios priemonės ją labiausiai apsunkina, kokių daiktų verta atsisakyti. Mes turim labai stiprią komandą, tai mokykloje dirbančios visuomenės sveikatos specialistės. Šiemet įtraukta apie 50 Vilniaus miesto mokyklų, viso per tas dvi savaitės, nes šiemet akcija buvo pratesta, tai nuo rugsėjo 16 iki rugsėjo 27 bus veriamos kuprinės, tai Vilniaus mieste bus susverta apie 8000 mokinių ir jų kuprinių. Remiantis Pasaulio sveikatos organizacijos rekomendacijomis, optimalus pilnos kuprinės svoris turėtų sudaryti ne daugiau kaip 10-15% mokinio kūno masės, o geriausia, jei kuprinė sveria ne daugiau nei dešimtadalis kūno svorio. Tad pirmiausia, pasveriamas mokinukas, paskui jo kuprinė ir atliekamas paprastas matematinis veiksmas – dalyba. Taigi turime rezultatą, kiek procentų kūno masės sudaro kuprinės svoris. Kiek tavo kuprinė sveria? 14%, namie tikrai aš pažiūrėsiu, ko nereikia mane šitas. O kaip tu manai, kas ten gali būti nereikalingo, vis tiek maždaug įsivaizduoji? Per dailės pamoką, aš nusinešiu teptukus ir neišsėmiau, tai gali būti dar tas dalykas. Termos atėšuos visą laiką nešuosi, arbatos šiltos atsigerti, skėti irgi dėl viso pikto. Ir šiaip labai daug nesinešioju, nes beveik viską palieku pasuoliai, tik namų darbus namo nusinešu, padarau ir viską. 8%. Tai visai normaliai. Jo. Tai kaip, ar šiandien čia specialiai pasiruošė ir... Galbūt specialiai, nes šiaip daugiau žymiai daiktų turi. Ką tai ten dedi? Nu, čia visi vadovėliai išimti ir tai 8%, o ten visus vadovėlius pasuoliai palikau. Bet vadovėlių į mokyklą nesitampai jų? Ne. O ką dar, vis tiek turbūt įsidedi dar kažko papildomai? Gal kokių žaislų, gal kokių kaip pažaisti ir šiaip daugiau nieko. Erikai, na, kiek tavo kuprinės sveria šiandien? 11%. Tai kiekvieną dieną, kaip tu manai, tokia sunki būna? Beveik, jeigu ten vadovėlių ir pratybų visokių nėra. Ką tu ten tada nešioji? Kaip draugas, du penalus, papkių daug? Įprastai tai flomasterių, jeigu reikia, tada penalą, vadovėlių, pratybų, jeigu nepadarau namų darbų, tada dėžučių valgyti.
O būna taip, kad vakar vat, reikėjo vienos kažkokios knygutės ar kažko ir kitą dieną irgi įsidedi, nes užmiršti išsiimti. Nu, būna taip kartais. Lengva biškiuka. 7%. Tai kiekvieną dieną tokia lengva būna? Ar šiandien ruošiais? Kiekvieną dieną. Vilniaus šviesos pradinėje mokykloje mokiniai vadovėlius ir pratybų sąsiuvinius dažniausiai palieka klasėje. Tai iš tiesų sumažina iš namų ir atgal nešamos kuprinės svorį. Mūsų mokykloje daug mokinių lanko pailgintas darbo dienos grupės ir todėl jie turi galimybę vadovėlius palikti. Ir tai, manau, irgi yra kuprinės palengvinimo vienas iš būdų, ar ne, kad nereikia vaikam nešiotis. Sportinė apranga gali pasilikti, tai vėlgi toks palengvinimas šiek tiek. Vykstant akcijai draugišką kuprinę, visuomenės sveikatos specialistai mato daug visokių kuprinių. Deja, jos dažniau būna per sunkios nei per lengvos. Ką mes pastebėjome pa šitų vaikų, kurio kuprinės būna labai sunkios, kad kuprinė yra tarsi maža talpi dėžutė. Ir kuo didesnė kuprinė, tai aišku, kuo daugiau aš galiu į ją sutalpinti. Tai kartais vat, irgi tėvams atkreipim dėmesį, kad geriau nupirkti kiek mažesnę kuprinę ir būsite tikrai, kad vaikai sudės tik tai, ką jam tikrai prireiks kitą dieną pamokos metu. Kuprinė turėtų turėti kelis skyrius būtinai, turi atkreipti dėmesį. Reguliuojami diržai platus. Tai yra tokie tarsi maži niuansai, bet į kuriuos tikrai reikia atkreipti dėmesį tėvams. Šiame reportaže tik keletas akcentų tėvams besirūpinantiems savo vaikų kuprinių svoriu ir vaikų laikyseną. Daugiau patarimų šiomis aktualiomis temomis žadame jums parodyti jau kitoje savo laidoje po savaitės.